Gražus rytas. Gražus rytas. Biškį primena Balkanus. Panašiai vietai tokiai kalnų apsupti irgi kartą miegojom su Šaika. Kur mes nebuvom. Juodkalnyje ar kur. Jau mano laukuosena darosi tokį šalmo formą. Jau pusė septynių. Čia va ta upė, kur vakar radau vakare. O, atėna jau ir vietiniai. Panašu, kad laiko atsikėliau. Ai. Nu, rasa nukrito. Nukrito rasa. Dviratis blizga. Gerai. Gerai, galim pakuotis įvažiuoti į bimą valgyti vištienos burgerių. Tarp kitko, tie, kurie planuosit pildyti 1,2% formą, prisidedant prie mano kelionių, tai žinokit, kad tą galima padaryti tik tais internetu, nes jau man atrodo svamainas nuo šių metų ar kada čianais paskelbė, kad popierinių variantų nebepriims. Anksčiau tai buvo popieriniai. Aš kai lankiau karate, tai mano tėvai seneliai skirdavo mano karate klubui erą. Bet dabar tik tais webu. Iki gegužės antros, tai va dar truputį turit laiko, kas dar nenusprendė pildyti ir planuoja pildyti. Biškį važiuoju prieš eismą. Karočią, pamečiau power banką. Aišku, nuvažiavau 3 km, manau tenais, kur ir miegojau. Prieš išvažiuojant per akmenis pasikalatojau, o pamiršau užsekti tašę. Man pačio viršaus buvo power bankas su laidu. Taip lemačkia bydna, dabar grįžtų tos 3 kilus. Jeigu nieks nepaėmė, tai turėčiau rasti. Gaila, lemačkia ir tai. Turiu 3 power bankus, tai vieną prarast nelabai gerai, plus jisai didelis, 20 000. Nematau. Aš manau, šitam kely kažkur pamečiau. Nu, praėjant pėstutę, jei ne, tai vadinasi, aš jas pasiėmė. Nu, tai aišku, ta prasme, čia visiškai nenuostabu būtų. Buvo dešiniam krepšy, tai labiau dešiniau reikėtų žiūrėti. Gaila, powerbanko. Ir laido gaila. Nu nėra. Gal dar važiuodamas atgal rasiu, bet... Suprantat, bairis buvo, kad ta prasme aš važiavau dviračiu ir pamačiau, kad šita tašė atsekta. Ir žiūriu, nėra ant viršaus visą laiką buvusio mano paketo rytinio pasta, panašiai rankšluostukas, ir ant viršaus, žinau, power banką padėjau. Ir tada aš sustau kelyje, žiūriu, nėra. Viso, iškrito vadinasi. Bet vadinasi, aš ryte pakavausi, taip ir palikau šitą neužsiektą. Ir vietoj to, kad čia įdėčiau savo pastą, rankšluostuką ir panašiai, įdėjau į kompiuterio skyrių. Nu ką, pasivažinėjau 3 km. 3, tai ne 30. Žodžiu, viskas yra. Okei. Nu žodžiu, va būna, kai biškį išskridęs būni, pakuojas ir tada... Tenka pasivažinėti. Lekim.
išvažinėjau iš Bimos, dėja mano Rocket Chicken nedirba. Tik tais nuo 9 ryto, tai nelauksiu. Važiuoju toliau, čionais bus dabar ilga krantinė tokia. Tai ten daug hebrytės pardavinė žuvies, keptą žuvį. Tai gal ten pavalgysiu. Jo, Bima. Bima, badžio, ate, ate. Čia toks vietinis turgus, bet nemažas, nemažas. Žirgelis hebra atjoja. Pilnutėlis. Kokosiukų, bananiukų, ko tik nori. Nu ir kibirų. Prie krantinės nebuvo jokių, viskas tušė, nebuvo kur pavalgyt, gal kad rytas. Tai tiesiog toliau važiavimą, dabar jau užkilau pirmą perėją, biškį išsekęs jaučiuosi. Turiu šiam 9 km ir tušę skrandį. Bet jei neklystu, tuo turėčiau privažiuoti vėl tą bobelę su vištos iešmiukais. Nes šiaip nėra kažkur taip atsisės normaliai pavalgyti. Tokie visokie načnykai, bet lušnelės, bet nieko rimto. Kur gali realiai gauti arba nieko, va kaip čia, arba kokį kavos poduką. O aš su kava ilgai gyvas nebūsiu. Va. Žarsto popkornus. Čia daug tų moteriškių kepa. Varysiu savo vietą. Tada. Tai per 10 km apsilikau. Eina savo. Toks alkonas. Puota, broliai ir seserys. Valgysim, gersim. Man tik įdomu, ką tie vyrukai tikisi pagauti šitoj baloj. Jo. Plūdelė saumėto. Po mano žodžiu, praėjo gal kokias 2 minutės ir ištraukė kilbuką, dėdulė. Žiūrėkit, pilna kilbuko. Jei įsižiūrės gerai matosi, paviršių plaukė. Aš apšalęs. Kažkokiai šūdų balotė. Nu bet, iš kitos pusės, čia Indonezija. Čia visur knipžda gyvybė. Tai net ir kažkokiam kanalizacijos kanale gali rasti žuvies. Bet ne tas, ta prasme,
okei, okay, pasigavo tą žuvį, bet kad jie valgo žuvį, va būtent iš tokių vietų, tai... Žiauru. Žiauru kaip ir mano ranka. Vakare pasitepiau su jodu, biškį dezinfikuot. Tai šiaip tais, kai ištiesi ranką skauda, nes tempiasi odą, blembački. Tai gerai, kad mano ranka principė nejuda, jinai įsiriemusi vairą ir tiek. Bet jeigu būtų kokie pakinkliai ar dar ant kojos, tai pastoviai juda. Taip, lembački. Nu įdomu, kiek čia gis. Man atrodo, šiandien ilgas procesas. Nu, bet kaip ir dezinfekcija gavo. Šiaip turiu ir peroksido buteliuką, tai galėčiau ir tuo užpilti. Bet manau, užtenka. Dabar reikau gyjimo. Šiandien neblogai sekasi važiuot. 3 valandos, jau 102 kilometrai. Tie dar plus 3 iešmeliai vištos pagelbėjo. Jo, aišku, pagrindas dėl to, kad pirmi 50 kilometrų buvo visiška lyguma. Tai jokių kalniukų savo ramiai galėjau laikyti apie 20 km per valandą. Nu, dabar po truputį judu link savo tos buvusios mėgojimo vietos prie jūros. Nežinau, ar aš ją pasieksiu. Kaip ir turėčiau teoriškai. Matysim. Bet nelabai jaučiasi, kad važiuoju jau važiuotų keliu. Atrodo, kad naujas kelias. Nu, kita pusė važiuoja į biškį kitaip. Kita perspektyva, vėl matai tą vaizdą ir atrodo, kad jau čia dar nebūta. Tai šita pusė. Tai dėl to visai good. Ta prasme, nėra nuobodu važiuoti. Dabar ateinančių 100 km maždaug nei Alfa Mart, nei Indomare nebus. Tai stabtelėjau. Gert nusipirkau. Nu ir viskas. Daugiau čia kažko neprisipirksi. Gražu. Gražu. Tai žodžiu, pasižiūrėjau iš tos pusės žymiai mažiau kilti. Jeigu kai šonos kilau, tai jėga. Nedaug čia eismo. Gali buvo užgaudyti tylius momentus. Kaip keista, eina savo. Norvegijoje tai čia buvo kasdienybė, valanda. Kas valandą mašiną pravažiuodavau. O čia kartai mėnesį tokį momentą užgaudai tylesnį. Vištos, blema, kaip tos vištos mirdi. Bele kaip. Nu ką, viskas, užkilau. Greitai. Greitai. Ką čia turim, 840 realiai. Metriukų šiandien. Dabar smagus leidimasis iki pat jūros lygio. Jau! Gražu. Fainai. Reikia atsigerti. Atsigerti jaučiu. Gal GoPro užsimesti. Čia bus gražus leidimasis. My mother is a soldier who veteraned week after week in the trenches. My dad's a weapon, gets my panic expression. Wonder if I'm like him a question that crossed my conscience pretty often, I'm guessing. Prayer ain't, cause he ate off of my mother's depression. 100-hour weeks without a second to rest. My life's a blessing that's been given by a hard day's work. Another question, let me ask you what your hard day's worth. A child's smile, the dollar spent on dinner let the heartaches hurt. So let me ask you what your hard day's worth. Said, let me ask you what your hard day's worth. Is it money? Is it pussy? Is it lust, greed, and envy? Is it every evil under the sun? Is it trending? Would you listen if my mission wasn't drifting up empty?
it love, is it hate? A familial embrace, an escape from that pain stilled state we all create. Is it space, is it pause, is the place you can pause, rest your pause, not off and leave your day? Is it faith, is it God, be it Jesus or Allah? Is it worth your stress and hard work throughout the day? These are questions that I got. Nu ką, ožiūros kelias? Štai va, mano paskutinės, nu, ta prasme, prieš kalniuką mėgojamo vietos takas ir iki pat jūros. Bet čia nakvot, nu, blembački. Saulė dar aukštai, nesinori, dar tik 4, tai aš turiu gerą pusantros valandos. Jo, reik važiuot. Vis tiek bandysiu kažkur šiandien bazuotis prie vandens, jei tik tais pavyks. Aišku, čia visai nieko vieta, bet tiesiog biški gaila laiko. I say I'm fine with a grin while I'm thinking about my pops. How he died at 13 when my mom and I watched. Watched the clock on the wall, sister. Noted that the time was 9:21. No one noted I was crying. Gave it time with the school. Told my homies I was fine. But my insides burned. No one noticed I was dying. So my peeps went dumb with a perk, with an ex, with an insecure girl we can hurt for some sex, with a weed, with a rush and escape from the numb that we all keep feeling when the day's all done, when the rays of the sun. Nu štai, mano nakvynės vieta. Nu čia turbūt dėl vandens tai visur apmaudo, nes atoslūgis, tai dabar visur purvas, iki pat užlieptų net. Ir kad ir prieičiau tenais, tai vis tiek viskas būtų labai lietas gilėjimas, tai bet kurioje vietoje šito įlankoje be šansų čianais nusimaudyt. O toliau kaip ir galėjau važiuoti, bet paskui kelias jau visiškai nusuko ir jau prie šitos įlankos niekaip neprivažiuočiau. Tai ai, galvoju, čianais stoju. Čianais toks vienas keliukas pravažiuoja pro porą namukų ir viskas. Tai galvau pradžioje ant lieptelio, nusimes palapinę, aš kaip mėgstu, bet blemaškai čia pradėjau vaikščioti. Tos lentos čia užnės, skilinėjo, jau taip yra išlūžusi, plus ir vinių yra. Ai, galvoju, nerizikuoju, plus aš jau labai būčiau jiems kaip ant delno šviečianti palapinę vidury jūros, tai tiek to, nusimes čia nais. Nėra daug ploto iš tiesų, ant tako nenoriu, nes aštrus akmenis. Šone čia biškiu nužulnu, nepatogu, tai va toksai čia bus plotelis tarp betono šitai zonai. Čia vaikas jau antrą kartą atvažiuoja, kažką žiūrinėja mano dviratį. Nu ir laivas toksai va pasmygęs į purvą, į dugną, tai visai įdomiai atrodo. What's up? Saulė irgi leidinėjasi, tai dar su šuo šviesa pasistatysiu. Jo, šiandien kiek? 129 kilai. Neblogai. Neblogai spėjos valandos kelio. Kiekvieną dieną kelsios 6, kas labai realu. Tai manau, kažkas panašaus ir gausis. Nu, bandyti 100 dieną padaryti gerai būtų. Bet rytoj dienos pabaigoje jau turbūt iššoks į naują kelią, tai bus kalniukų. Jo, turėtų būti visai gražu, aš tikiuosi. Bet jeigu ten tas kelias bus ten akmenys ir blokai suskaldyti, tai bus katorga. Nes tuo keliu važiuosiu apie 2 dienas. Bet kiek žiūrėjau iš maps, turėtų būti visai nieko. Nu ką, sutemo. Ramiai praleidau vakarėlį va, ant krantelio, ant lieptelio. Kol dar vėjukas buvo, tų uodų nebuvo, bet dabar vėjas rimsta, tai ir uodai atsiranda. Fainas vakaras. Buvo atėjęs čia toks dedulį. Irgi pasidėjo ant lieptelio. Paskui išėjo. Bet jau vanduo kyla.
Tai turbūt vidurnaktį bus aukščiausias taškas. Paskui vėl leisis žemyn. Žvaigždės. Bandžiau vakar padaryti žvaigždžių fotkių. Nu ką, žinau, gavosi kažkas, bet... Nu, man pavyzdžiui asmeniškai buvęs mano Canonas G7X, tiek antras, tiek trečias geriau fotografavo būtent naktį. O jau tenais Fuji tai iš viso labai gerai fotkės padarydavo. 104 diena šiandien užbaigta ir bendroje sumoje turim 7981 km. Rytoj 8000 km kirtimo riba. Uhu! Yes! Yes! Tai viską paskaičiavus bendrai šitą kelionę bus truputį virš 10 000. Jo, koks 10,1, 10,2 tūkstančio. Maždaug. Gerai. Aš ir norėjau padaryti 10 000 šitą kelionį. Į taip įvertinus visų salų tą apvažiavimo tokį ir tilpimą į vizą, vizos laikotarpį. Jo, gausius 10 gabalų. Gerai. Bus gražų skaičiai. Kakavai, ką aš taip? Nors dangus giedras, bet vakar tai taip temperatūra iš karto pakrito. Kokia, nežinau, 10 vakaro. Pats nesirengiau, tiesiog užsisegiau... Vidu palapinės, vieną šitą sluoksnį ir tą patį išorinį raudoną sluoksnį užsegiau. Ir viskas, užteko. Užteko tiek, kiek mano kūnas prišildė orą čionais vidui palapinės ir nereikėjo nieko ten užsidėti ant savęs. Bet aš šiandien prie jūros plus žema altitudė, tai nemanau, kad čia pakrista temperatūra. Tai miegosim šiltai. Nieko keisto. Šiaip iš tiesų šiandien važiavau dviračiu ir pagalvojau, kad pasilgau žiemos. Nu, jūs dar tik tais išsikrapštėti žiemos, o aš pasilgau. Su pačiu užom, pačiu žinė. Einu kipti darbus, jums gero vakaro, ačiū, kad sekat, kad prenumeruojat. Taip pat video prašymę pridėsiu tą... vlogą išpasakau, kaip supildyta visą 1,2% formą, tai ten pakankamai viskas simple. Tai tiek ir sutiksime rytoj, bandysim gal 130 km padaryti, kad iššokti naują kelią. Matysim. Kalniukų bus kaip ir daugiau, bet tokių labai tankių ir mažų, tai rytoj visą kelią tai ziu, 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 ziu. Ir nemažai palieku krantinę. Čiau.